Labas vakaras, Delfi TV. Žiūrovai į jūsų ekranus vėl beldžiasi Karaliaus Mindaugo taurės turnyro kovos. Ir šiandien atsakomasis mačas tarp Kėdainių Nevėžio ir Alytaus Sintek Dzūkijos ekipų. Lietuvos krepšinio lygoje realizuoja vos daugiau nei 30% savo tolimų metimų. O čia Adrianas Buvi. Puikiai atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos. Apie tai vakar net buvo pasirodęs straipsnis Betsafe Lietuvos krepšinio lygos. Tik šiek tiek trumpai apie Jomanto tritaškius. O kaip tik tritaškį ar tu? Panojo čia Kolaidzakio ir dar daugelio kitų žaidėjų. Čia Loganas McLeanas iš trijų taškų. Chauncey Collinsas šiek tiek erdvės metimui turėjo ir tiek erdvės jam, kurie kur kas lengviau šį kartą Chauncey. Meta netaikliai, tačiau proga vos netobula Julius Kazakauskas. Galiausiai vis tiek pelno McLeanas dabar nepataiko Panajotis. Iki galo Panajotis Kolaidzakis du jo taškai. Ir dabar jau Valdemaras. Pekovičius, štai taip, dalykai krauna kamuolį. Vos atsilikimas. Chauncey Collinsas atsako tritaškių metimų. Ir šiek tiek sumažino dabar Kazakauskas savo komandos deficitą. Bet Mindaugas Sušinskas žaidžia 2+1. Ir Nevėžį ties labai jau kuklėtos kūryba. O čia Panajotis Kolaidzakis. Alytaus klubas savo šiandieninius varžovus. Panajotis Kolaidzakis atranda savo ginklų polime po truputėlį. Panašu, kad spės vis tik pereiti į varžovų aikštės pusę. Dzūkai ir Radoslavas Pekovičius. Buvi. Fantastika, kaip dabar sudrasko aplankė. Alytaus klubą prieš kelis metus, kuomet pavyko nužygiuoti ir iki pusfinalio. Čia Buvi. Sėkmingas jau varžuoti Kėdainių klubui. Čiamas iš trijų taškų zonos pataiko. Dabar ir jis. Apsigina. Medišivas. Trys taškai su pražanga. Na, psichologiškai. Tokių metimų Rusui labai reikia. Ir Kevinas Šapas. Kuba į kitą iš ties pusę. Vedišėvas iš toli per Tomo Pačeso. Iškeltą ranką. Ir Zacharas Vedišėvas. Berods pelnė per šį. Kelnė Zacharas, Tomas Pačesas. Trys taškai. Pirmasis jo bandymas buvo. Su tais 20 taškų. Zacharas pasirodymą ir baigė. O Sintek Dzūkija šias rungtynes laimi 82-73.